Jo, pati nemaloniausia. Jedinsu? Ne, jedinsu, milas mano. Čia kalba apie vis tik tai mūsų elitą. Ir aš, vat, šiaip jau prieš kelis mėnesius man pakliuvo rankas interviu su tokiu Wayne Mary, Amerikos diplomatas, jisai dirbęs Maskvoje, vienu iš atstovybės vadovų, jis buvo atsakingas už politinę liniją, būtent tais visais perversmų metais, tai yra, kai žlugo Gorbačiovas, iškilo Jelcinas, prasidėjo reformos ir panašiai. Paskui jisai buvo Pentagone vadovavo Rusijos, Ukrainos ir Eurazijos departamentu ir dabar jis yra Amerikos užsienio politikos tarybos vedantysis specialistas Europos ir Eurazijos klausimus. Nu, prasme, tai yra žmogus, kuris žino apie ką jisai kalba ir daug matęs. Ir čia interviu su juo paėmė toks rusakalbis kanalas RTVI ir čia tam pagrindė, žinai, jo požiūris į reformas Rusijoje, bet ne tai, mane ne tai sudomino, o jo viena frazė. Neoliberalių ideologija Rusijoje pralaimėjo. Dešimtąją dešimtmečią pačioje Rusijoje buvo daug vietinių intelektualų, kurie tikėjo neoliberalizmo idėjomis, nesugebėjo jomis susikrėsti vakaruose. Beje, dar viena pereinamojo laikotarpio problema buvo ta, kad didelį dalis rusų inteligencijos, šį terminą vartuoju plačiąją prasme, atsidūrė nuo šalyje nuo didžiosios rusų tautos dalies ir ją net niekino. Galbūt ši problema aktuali ir šiandien. Per šešerius metus, kuriuos praleidau Rusijoje, mane visada stebino panika, su kuria išsilavinę Rusija ir apskritai elitas žiūrėjo į savo bendrapiliečius. Dažnai jie miliau bendraudavo su amerikiečiais iš JAF vyriausybės, Tarptautinio valiutos fondo ar Harvardo, nei su kitais rusais. Todėl nenustabu, kad Rusijos valdžios institucijų ir elito darbotvarkė nesulaukė plataus visuomenės palaikymo. Algi, tau netrodo, kad tą patį būtų galima pasakyti apie mūsų visuomenę? Bet kurioje kitą galima pasakyti. Vis tik tai... Aš manau, kad mūsų visuomenė žymiai brandesnė negu Rusijos, nors yra gerokai mažiau brandinė. Aš kalbu ne apie visuomenę, aš kalbu apie elitą. Tu pažiūrėk, dabar... Tai čia buvo ir visuomenės klausimas, kurią elitas ignoruoja. Būtent čia, jisai kalba būtent apie elitą, kuris ignoruoja visuomenės laiko baidlą. Ir dabar atkreipdėmėsi, kad pastaruoju metu ypatingai, bet čia pakankamai seniai, bet pastaruoju metu ypatingai tas dalykas, kai tik tai atsiranda kokios nors apklausos. Iškart pabrėžiama, kad tenai tie, kurie remia arba Nausėdą, arba tie, kurie neremia vyriausybės įvairiausių iniciatyvų tenai dėl LGBT partnerysčių ir kitų dalykų, tai tie maždaug... gaunantis mažias pajamas, gyvenantis provincijoje, mažiau išsilavinę ir panašiai. Bet tai faktas yra. Palauk, bet tai yra būtent, kad maždaug mes teikiam genialius dalykus, bet čia, o nesupranta mūsų tik tai bydlo. Tai yra faktas. Palauk, algi. Nu, generalizuojant, jo. Bet yra tas, vat būtent todėl, vat ką amerikietis pasakė, būtent todėl, supranti, visos reformos Rusijoje nuėjo šaibom. Nes elitas nesugebėjo susišnekėti su plačiosio masė. Jeigu tu elitas, tiesiog esminės elito bruožas yra, bet kurioje Europos šalyje, tai yra sugebėjimas šnekėti su masėmis. Įtikint masės. Įtikinti ir vesti paskui save. Tai sunku su to ginčytis. Tam jis ir yra elitas. Va, būtent, tam elitas ir skirtas yra. Ir tu nerasi Anglijoje aristokrato, kuris nesugebėtų nueiti į Londono koknių kvartalą ir nepaaiškinti žmonėm, ką reikia daryti. Tik tai tu nepamirš vieno labai svarbus dalyko, kad koknio kvartale tie kokniai yra žymiai didesni džentelmenai, negu tie, kurie švilpiant kalbančios... Dėlis klausimas, bet nepamirš, kad jie auklėti buvo daug šimtų metų prieš tai. Būtent. O iš kitos pusės, visas elitas vakaruose taip pat yra auklėtas tiek prancūzų revoliucijos, tiek anglų revoliucijos, kur irgi buvo labai linksma, tiek galiausiai olandų buržuazinė, arba tiksliau Niderlandų buržuazinė revoliucija. Tenai kaip elitas buvo skerdžiamas, ojojoj, kaip. Vokietijoje buvo valstiečių karas, Bauernkrieg, labai žiaurus, kur irgi visus riterius movė ant savadarbių iečių. Ir ten buvo suprasta, kad negalima niekinti ir negalima iš aukšto šnekėtis su paprastais žmonėmis. Nes jie vieną dieną gali ateiti su basliu, tave jau užmauti. Ko, pavyzdžiui, nesuprato abiejų tautų respublikos elitas, dėl ko buvo gauta baslys į užpakalį Ukrainoje,
Ir tie baslėjo ne tik tai 17 amžiuje, kai buvo Chmelnickio sukilimas, bet dar 20 amžiaus antroje pusėje. Čia nebuvo tas atvejas, kad čia būtų sava visuomenė, ten buvo daugiau etninio nesutarimo klausimas. O, kitaip sakant, paprastai šnekant, Ukrainos liaudis buvo engiama. Liaudis, bet tie, kurie engė liaudį, pavyzdžiui, toksai Jeremai Višnevieckis, vienas pačių žiauriausių engėjų. Jisai buvo vietinis, jisai buvo pravoslavas, jis ne katalikas netgi buvo. Na ką, bet jis buvo jų parankinis Lenkijos. Ne, sekundė, tai tas pats Chmelnickis, kuris pakėlė kazokus, jis taip pat tarnavo Lenkam. Mhm. Jisai buvo šiaip jau iš esmės šlėkta. Jo, čia atlėpia Rakučio viena iš laidų su Valdu Rakučiu, kur apie tai šnekama, jo, labai įdomi laida. Suprantate, va, čia yra tas dalykas, kad... Kaip ir visos, jo. Kaip, jeigu mes norim tapti europiečiais, vadinasi, mes turim mūsų elitas, kuris save laiko europietišku, nes jie visi šnekas su tokiam pusiaukalbe, žinai, pramaišais su angliškais žodžiais,